kitais atvejais, kad žmogaus gyvūnų. Ir devas yra žodžiai, kad šunės tai yra mūsų ryšys su rojų. Tai čia viskas, bet čia nepranešime, aš pabandysiu gal kiek ir kritiškiau pasižiūrėti. Tai yra, vis dėlto pakalbėsiu ir ne apie tuos idealius, puikius santykius su gyvūnais, bet ir visi sekusius santykius. Pabandysime, galbūt pabandysiu tave ieškoti kažkokių priežasčių, kodėl. Iš tikrųjų problemų yra daug ir va čia mes turbūt ir tą kitą pusę turėtume pasižiūrėti. Taigi iš tikrųjų čia ir daug diskusijų vyksta ir diskutuoja čia ne tik gamtos mokslo atstovai, bet ir įvairių profesijų atstovai. Diskutuoja ir eiliniai žmonės ir iš tikrųjų aš manau, kad čia susirinko žmonės, kurie palankūs gyvūnams. Bet jeigu mes atsidurtume kitoje auditorijoje, tai ten būtų klausimų ir pastabų. Tai va, čia turbūt reikėtų žiūrėti ir abi pusės. Tai va, iš tikro, šiandien jau, būtent, kada mes kalbam apie gyvūnus, jau kalbam ne apie gyvūnų gerovę, jau čia lyg ir šitie dalykai jau yra lyg ir tokie, kaip pasakyti, jau dėl šito niekas nesiginčia, bet mes kalbam apie gyvūnų teisės ir va, kaip tik keliam tokius klausimus. Ar gyvūnai yra, bent jau aukštesni, už šių gyvūnai yra asmenybės? Ir tada su tais moksliniais bandymais gal apskritai reikėtų užklausti visus moksliniais bandymais. Ir galbūt ateityje apskritai atsisakyti bet kokią gyvūnų išnaudojimą. Tai yra keliamas šitas idėjas, diskutuojama. Aišku, kad tos idėjos ne visada pritarėme. Pavyzdžiui, jeigu mes pasižiūrėsim, aš tai pasakyčiau, konservatyvių mokslininkų, politikų, tais požiūrės. Iš tikrųjų, ir daug kritikos, o čia kaip pavyzdį, aš pasirinkau Rodžerį Skretoną, girdėtas, Didžioji Britanija, tai tikrai žmogus, kuris daug sukelia kalbų, gal tokį, kaip sakyt, rezonansą didelį. Tai štai jis teigia, kad jo nuomonėtas besiplėtojantis gyvūnų teisų sąjūdis yra keisčiausias liberalios pasaulėžiūros kultūrinis pokytis, kuris įneša tik dar daugiau painiavos kalbose. Tai va štai Skretonas rašo, kad Britai iki šiol dar sugebėjo derinti tą tokį jausmingumą gyvūnams, taip, su aistra medžioklė, žvejybai, sveiku požiūriu gyvūnininkystę, tačiau aš tai dabar, iš tikrųjų keičiasi, tie reikalavimai vis aštrėja. Taip, ir aš tai jis taip daro tokias, tai yra tokias netgi daro savotiškas, kaip pasakyti, savotiškas iškūnas. Kad jų nuomonė universitetuose, kaip tik dėstama gyvūnų teisė, tai yra toks neegzistuojantis dalykas. O moksliniai centrai, kurie gyvūnų teisų klausimus gyvūnų, tai yra moralinės infliacijos centrai. Kitaip sakant, ta meilė gyvūnams tai yra savotiška apskritai moralinė būtent infliacija. Nu, va čia jo ta garsioji knyga. Aš taip ir bandžiau išversti, bet taip ir nesiryžau išversti knygos pavadinimą. Gal jis man padės. Kaip čia geriausiai versti? Gyvūnų teisės ir iškėlis Bronx, ta prasme, negalas, kaip čia reikėtų. Klaidingis. Neteisybės gal kaip nors. Teisės ir neteisybės, aš taip verčiau. Savotiškos teisės gal ir galas, ar kaip? Ne, ar tai teisės, o Bronx tai neteisybės kažkokios ir bent apie tai. Ar netiesos? Kas? Tai būtent. Nu, aš čia gal nenorėčiau, tik tai va, štai yra daug pasiekėjų čia Lietuvoje. Vladimiras Laučius, turbūt žinomas publicistas, jis irgi daro tokius apibendrinimus, kad va, štai tas gyvūnų sužmoginimas, tai yra apskritai natūralios vertybių hierarchijos praradimas. Ir va, štai jis kaip va, tokį pavyzdį pateikė būtent tą miškų laisvės klausimą. Taip sakant, kad Europoje turbūt nebelieka tokių rimtų socialinių problemų, kada žmonės, nu,
Tarp kitko, jis taip įdomiai prisimena, būtent tai remdamasis Plutarchu, istorikų pažiūrų, prisimena tokią Plutarcho papasakotą istoriją apie imperatorių Cezarį, kada jis Cezaris barė Romos matronas, kurios užuot auklėjusios vaikus žaidžia su bežionėlėmis, su kitais gyvūnais ir taip toliau. Tai jis išveda tą paralelę, kad pas mus irgi panašiai vyksta. Tai va štai ir tai čia va tik tai keli tie pavyzdžiai, bet iš tikrųjų, jeigu mes tai pasižiūrėsim plačiau, tai yra ta priešprieša ir mes turbūt ir turim ją matyti ir turim pabandyti aiškintis. Nu, čia galbūt taip. Tai va štai reikėtų pasižiūrėti apskritai tos pokyčius tarp žmogaus ir gyvūnų, iš tikrųjų kartais mes gal ne visiškai vertinam, o iš tikrųjų tie pokyčiai. Dėl antro pasaulyno karo, kurie vyko, iš tikrųjų tie pokyčiai yra išties dramatiški. Tai va išties anksčiau, prieš 50-70 metų, išties žmogui artimiausia ir geriausia pažįstama buvo iš esmės ūkininkų. Bet dėl Lietuvos tai čia galima drąsiai sakyti, o kiek mažiau, bet taip pat laukiniai žvėrės. O kaip šunės ką? Iš 50-70. Ar iš tikro jie mums buvo tokie labai reikšmingi, ar tai be abejo, kad ir šuo, ir katė atliko kažkokias tai savo funkcijas, bet apie kažkokias teisės, apie jų gerovę, turbūt vargu ar ten buvo kalba. Nu ir štai po antro pasaulinio karo, čia pirmiausia vakaruose, bet iš esmės ir pas mus. Pirmiausia, ūkinių gyvūnų auginama daugiau, tačiau jie tarsi izoliuoti nuo visuomenės. Ir štai, kaip įdomiai rašo vienas iš gyvūnų teisų, irgi toks pradininkų, jis įdomiai iš veterinarijos pusės, veterinarijos būtent tos etikos, o Bernaras Rolinas, aš apie jį vėliau kalbėsiu. Tai jis taip rašo, kad šitie kompleksai, tai, kada jie susikūrė, tai jie taip tokią saugumo sistemą susikūrė, kad sako, lengviau patekti į Fort Knoxą, negu į tą didžiulį būtent kažkokį tai megafermą. Tai va, tie gyvūnai tarsi buvo nuo mūsų atskirti. Ir aš tai įdomus taip pat dalykas, jeigu pastebėjot, kad vakarų zoologijos sodos, šalia tų egzotinių gyvūnų, ten didžiųjų tų mišiniųjų gyvūnų, tigrai, kaip liūtai, kaip ir kiti būtent egzotiniai gyvūnai. Paprastai mes ką pamatysim? Pamatysim karį, pamatysim avį. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes irgi jau jie darosi egzotiniai. Tai va, tai mes, čia Lietuvoje galbūt ir šiek tiek viskas lėčiau ir vėliau vyko, bet šitie dalykai irgi vyksta. Ir iš tikrųjų, aš tai važiuoju turbūt su vaikais kartais irgi, kada mes ką pamatysim? Ir tai klausim. Jau klausim, kas mus. Su laukinė fauna taip pat, mūsų tie santykiai vis tolsta ir va štai čia man atrodo toks įdomus, mes į tos laisvai gyvenančių žvėris, mes juos linkia vertinti būtent per tą naminio augintinių prizmę. Būtent mums vilkai jau irgi, vilkai tai irgi tokie mėly šunės jau darosi ir tiesiog mes nelabai suprantame ir kaip ten toj gamtoj vyksta ir kad gamtoje ne tik tie sentimentalūs tokie ir gražūs santykiai, bet iš tikrųjų ten kaip turi. Na ir be abejo, kad naminiai augintiniai, būtent naminiai gyvūnėliai šiandien iš tikrųjų, tai yra tie gyvūnai, kuriuos mes labiausiai pažinsime, mes labiausiai vertinam ir pagal juos sprendžiame apskritai apie visus gyvūnus. Nu, čia tie duomenys, nežinau, čia įvairių tų duomenų, bet va štai tie duomenys įdomus. Va, štai Jungtinės Amerikos valstybės, 170 milijonų gyvūnų. Taip, ir 63% namų ūkių, būtent kaip ir namus augintinius, visų pirma, kates ir šalis, ir kas labai įdomu, Jungtinės Amerikos valstybės, nepaprastai, kad buvo kokių. Taip, Didžioji Britanijai, turbūt irgi, jeigu čia mes tos duomenys irgi kažkas taip panašu, Italija irgi pradėjo stebėtis, kad šeimuose nėra daugiau nei vaikų, bet čia turbūt ne tik Italija.
Na, štai tas pats Rolinas, apie kurį aš kalbėjau, tai jis aš tai taip vaizdžiai paaiškino, kaip jis nebent per paskutinius tos, na, gal ne šimtą, per kokį 70-50 metų mūsų požiūrį vis įgymo. Stavo štai tą laiko mašiną, nusikalkim prie 100 metų ir paklauskim žmogaus. Taip, ką reiškia tą sąvoką? Ką reiškia sąvoką gyvūnas? Taip. Taigi prie 100 metų, ką reiškia gyvūnas? Ir ką jis reiškia šiandien. Tai iš esmės visiškai kitas santykis su gyvūnais. Visiškai iš esmės kitas santykis. Taip, tai čia va tas autoritetas, Jonas Rolinas. Nu, čia pas mus kiek kitaip, aišku, nevodami tie visi procesai. Bet va štai turbūt, nežinau, ar pastebėjot jūs ar ne, bet va štai kaip pasikeitė žodžio gyvulis reikšmė. Aš nežinau, kaip jį vadinasi. Taip, ta konotacija tapo jau pagrindinė. Prasme, reikšmė, žodžiu. Nu, aš tai tik tai sakau. Aš peržiūrėjau dar gyvūnijai skirtus tas oficialius dokumentus, dar veterinarijos įstatymą, bet jis taip pat bus naujai priimtas, tai dar jau šitas žodis išnyks. Tai va, jau atsiranda ta kūnis gyvūnas, taip sąvoka, natūrali sąvoka, taip. Ir štai taip pat jau nebe naminiai gyvūnai, bet gyvūnai auginti. Kodėl čia tas pasikeitimas siūloma naujame statyme? Kodėl ne naminiai gyvūnai? Nes naminiai gyvūnai tai čia turbūt yra tas ir blusos, ir žiūrkės, ir karvės, ir kitai. Čia yra iš tikrųjų ir visi. Nu, štai čia toks didžiosios Britanijos žmonės. Aišku, čia tam tikri būtent gyvūnai elitas, ar kaip čia pasakysim, taip. Be abejo, čia Didžioji Britanija, galima sakyti, bet visą tai atėjo pas mus. Na, nežinau, ką yra klausa, ar 40% londoniečių atvirai pripažįsto, labiau mylinti savo gyvūnėlius, nei pirmuosius. Ar čia vyrus, ar čia numatot, čia sociologija irgi tos apklausos. Bet tendencija, tai galima turbūt nebūti tendencija. Tai štai mūsų pats mylimiausias dabar iš pačių mylimiausių. Tai štai pabandysiu aš kaip tai pasamprotot vis dėlto, kodėl čia ir kas čia vyksta ir turėdome savo laimį, kad išties ne viskas labai gražu. Ir matysim, kad galbūt net tų problemų ne tik nemažėja. Gyvūnų daugėja, bet ir nemažėja. Tai va štai Sartro mintis, kad kas per daug myli gyvūnus, nes ir vaikus sako, myli žmonių sąskaitą. Iš esmės, tai čia turbūt norime ką pasakyti, kad žmonių ir gyvūnų santykiai yra žmonių tarpusavio santykių projekcija, į kuriuos mes perkeliam visų pirma tai, ką mes stokojam, ko mes tuose žmogiškose santykiuose pasidėjome. Tai vis būtent tai yra ieškoma kaip tik ir kitur. Tai va čia yra žmogaus ir gyvūnas. Taip? Nu, čia turbūt nereiktų vertinti, ar čia blogai, ar čia gerai. Tai va, manyčiau, kad išties šitie dalykai, tai yra šitas dalykas, ta meilė, dėmesis gyvūnams, naminiams augintiniams. Tai visų pirma, tai yra turi tą, kaip sakant, tam tikras priežastis ir būtent tas visų pirma tos socialinės įtampos, tai susmetimėjimas, vienišumas, nuolat patiriamas stresas, kitos socialinės negandos. Bet čia va šiek tiek aš galiu pasiremti Jungtinių Amerikos valstijų kitų mokslininkų, čia jūsų sertavų, kad jums žinomas šitas. Tai jis taip jis sako, kad vis dėlto ir tas spartus naminių augintinių klausėjimas ir apskritai tie santykiai besikeičiantis, tai būtent kaip tik iš dalies susijęs su tradiciniu socialiniu paramos sujūrimu. Taip. Ir jo štai Sertovas taip prašo, kad būtent šiandien tiesiog organizuotos tos erdvės, taip, ir kuriuose žmonės tarsi kaip atomai gyvena. O čia ta tendencija turėti mažiau vaikų ir jau visiškai neturėti šeimos narių tas išsisklaidimas, ir čia mums atrodo taip pat irgi aktualu. Ir visą kitą, tai va štai ir kaip tik šitą
spragą, kaip tik tą socialinę atgyventę spragą savotiškai užspildo gyvūnų mūsų gyvenimą. Tai štai Serkovas sako, kad šeimos narius, kaip tik augintiniai pakeičia, tampa savotiškų priešnodžių, visų egzistencinių pavojų, su vienišumu prasmės neturėčiau pasaulį. Taip ir tą teigia būtent Džeimsas Serkovas. Taigi galima sakyti, kad savotiški amortizatoriai yra gyvūnai šiandien ir būtent kaip kita socialinė įtampa. Taip ir švelnina ir suteikia mūsų gyvenimui tokio paslaugumo, meilės, saugumo, emocinės paramos. Taip sakant, tai yra dalis tam tikros socialinės šaknis ir mes šitą turėtume turbūt visiškai suprasti. Tačiau vat yra kita klausimo pusė, o vis dėlto. Kodėl tiek neatsakingo, tiek lengvabūdiško, tiek žiauraus elgesio su gyvūnu? Tarp kitko, šitą nenaujame gyvūnų gerovės įstatymą. Ten išvardinta berods 20 punktų, koks elgesys yra palaikomai žiaurų elgesio. Nu, ten vėlgi klausimas, bet šiaip 20 formų žiauraus elgesio. Kitaip sakant, tas žiaurus elgesys, jis pirmiausia turbūt yra neatsakingas elgesys, kuris gali tapti ir žiauriu, ir visą kitą. Tai va štai, bent jau kai kurie mokslininkai teigia, kad vis dėlto daugiausia to blogo elgesio su gyvūnais atveju pasitaiko net su gyvulininkystės kompleksus. Nes nebeklėtos, nes ten išties yra labai baisių dalykų, žiaurių dalykų. Ir mokslinėse laboratorijose visai, bent jau Europos Sąjunga, tikrai griežtai reglamentuoja. Pokyčiai yra šitoje srityje, bet va štai mokslininkai teigia, kad daugiausiai to žiauraus, netinkamo elgesio mūsų kaip ir būstos, būtent tose santykiuose su naminiais augintiniais. Tai va čia irgi toks savotiškas paradoksas, bet tai štai Rolinas pateikė tokius duomenis, kad Jungtinės Amerikos valstijose kasmet autonomizuojama nuvirtus iki 20 milijonų vaikų. Nesargančių, net kažkokiu tai būtent senų kokiu tai, bet būtent sveikų. O kitas dalykas, tai būtent kur daugybė tų gyvūnų, kurie neturi gerų gyvenimo sąlygų, be šeimininkių gyvūnų, taip, kurie atsiduria gatvėje. Tai va, aš jau labiau labai kitokiu, ironiška, bet labai taiklų pastebėjimą. Štai, gal kažkai žmogą būt autorė šito būtent teiginio nėra čia tos autorės. Apie šunis ir kates, kurie palieka savo puikius šeimininkus, aprūpinta gyvenimą, išeina į gatves. Manau, kad jūs tolumas žino šitą problemą. Iš tikrųjų, ypač kurie arčiau susiduria su būtent gyvūnų globa, iš tikrųjų tai yra didelė, labai didelė problema. Kodėl taip yra? Aš tai juk tai mes sakome, kad gyvūnai tikrai turi užpildyti tą spragą, išvengti tą įtampą, taip. O štai, kodėl mes taip neatsakymės. Čia vėlgi dar kitas dalykas. Mes girdim apie tos žiaurus atvejus, taip, ten, šodžiu, tokius ypatingus atvejus ir taip toliau. Bet vėlgi, bent jau jungtinėse Amerikos valstijose buvo darytas tyrimas iš tikrųjų to žiauraus. Elgesio yra labai didelis procentas. Daugiausia tai yra kažkoks neatsakingas ar galvūdiškas elgesys, o iš ties gyvūnas nukenčia, vėlgi, per pradžių kenčia vos netiek. Taigi, kodėl tie gyvūnai palieka kaip iš šeimininkus aprūpintą gyvenimą, taip? Tai va štai iš ties, kur tie pažeidimai vyksta, ne dėl kažkokio sadizmo, gal labai sadistinių parankų, nes turbūt sadistų kiekvienoje visuomenėje yra ten tikras vienodas procentas, jis labai keičiasi. Nu, galbūt ten tos pervartos socialinės, galbūt jau ten padidinti skaičių, bet... Tai va štai, turbūt tas neatsakingumas, lengvabūdiškumas, abejingumas ir va šitos turbūt yra ir pagrindinės tas priežastis, svarbiausias priežastis. Bet iš kur tas neatsakingumas? Apskritai, kodėl ta didelė meilė, džiaugsmas, ten ir žavesis gyvūnais, tai yra pavirsta kažkokia tai apatija, abejonė, tai yra abejingumų, neatsakingumų ir taip toliau. Kodėl čia taip?
bandau rasti atsakymą, visų pirma, remdamasis Baumano. Būtent tai, ką Baumanas rašė apie visuomenę, visuomenės problemas, tai man atrodo, kad mes galim tas tarpusavio žmonių santykių tas problemas perkelti ir žmonių santykius. Tai va štai, pirmas dalykas tai yra tas vadinamas serfingas. Turbūt puikiai žinot, kas tai yra tas serfingas. Vos tai Baumanas gyvena būtent apibūdina būtent tą mūsų gyvenimo temą, tą lėkimą bangomis. Tai va čia buvo kalbėti apie polykį, apie skrydį, apie paukščius. Ar serfingas taip pat yra skrydis, ar ne? Ar čia iš esmės skrydis? Aš buvo manęs taip vadina mūsų tą gyvenimą. Taip, šitą temą. Dabar, tai va, virtuali tikrovė. Taip, virtuali tikrovė tikrai labai žavus magiškas dalykas. Taip. Bet, kaip buvo manis pastebė, būtent virtuali tikrovė, tai yra ta tikrovė, kur nereikia atsakingų. Čia paprasčiausiai iš offline į online ir atvirkščiai. Įsijungimus. Ir jokių problemų. Jokių moralinių kažkokių dilemų ir taip toliau. Kita vertus, būtent tas konsumerizmas. Taip, jeigu daiktas, kad ir geras daiktas, bet jeigu atsiranda naujas daiktas, taip, kaip ir tobulesnis, naujesnis, geresnis dizainas ir panašiai, ką mes darom su tuo, ką mes tada darom su savimi. Na, paprasčiausiai jau atsisakom ir prašom, o kaip su gyvūnais? Na, štai gyvūnas, aišku, jaunas, gražus, ten panašiai, tai yra mielas ir panašiai, bet jis, aišku, gali pasakyti visiškai jaunas ir ką tada mes darom. Tai va štai mes irgi perkam naują vadiną gyvūną ir nežinia, kur mes padedam tą seną. Tai va štai iš tikro, ta būtent tas prieštaringas, tas mūsų prieštaringas tos gyvenimo galbūt sąlygos, taip. Tai va štai iš vienos pusės mes surfinguojam, taip, mes būtent į tą virtualų pasaulį. Kita vertus, būtent kaip tik individas skundėsi, kad kažko tai tikro, pastovaus, patikimo ir taip toliau. Taip. Tai va štai ir gyvūnas tas yra sukurtas, kad jis galėtų atlaikyti būtent tas būtent kaip tik tos, kaip sakant, to gyvenimo sukurtas mums problemas. Taip jau gali mus skubėti iš paprasmiško skubėjimo. Tai va, tarp kitko bandoma gyvūnus taip pat surfingu užsiimti, ten kai kurie ten jėliai pasiduoti tam, bet šiaip gyvūnams tokį surfingas nepatinti. Taip, su gyvūnais reikia visiškai kitaip. Čia skubėjimas, kažkoks likimas, kažkoks kitaip. Ir apskritai to gyvūno palikimas, tai yra, būtent yra kitas dalykas vėlgi, ta virtuali tikrovė. Taip ir tai gyvūnas ir kaip tik mus priverčia grįžti tą fizinę tikrovę, kur galioja ir atsakomybė, atsakingumas ir kiti tokie, nu, kaip sakant, įsipareigojimai. Nes virtualiai tikrovė, iš tikro, ji tokį įsipareigojimą turbūt ir nelabai kelia. Nesakau, ten galima online, paskui offline, viskas. O su gyvūnu šitaip elgtis turbūt neišeina. ir, bet kita vertus, taip, kita vertus. Tai gyvūnai iš tikrųjų padeda spręsti problemas, bet jie tuo pačiu ir tampa ir dažnai ir aukomis. Nes mes va kaip tik, kada mes surfinguojame, tai gyvūnas lieka būtent krante. Tai taip, ir mums jis paprasčiausiai nebegūpi. Ir va štai, kada mes grįžtame į tą virtualų pasaulį, pamirštame, kad gyvūnams reikia to pastovų. Paskutos globos, o ne tai, kad mes jo negalime išjungti ar perkelti į tą būtent plotumį, kitą erdvę. Taip. Nu, aš nenorėčiau baigti tokią minorinę bangą, šitą, taip, tokią, kaip sakant, gaidą minorinę. Tai va man čia toks įdomus būtent paveiksliukas. Taip, čia šitos žodžius aš turiu svajonę ištarė prieš daugiau negu 50 metų kas. Martinas Liuteris Kingas, taip, tai yra tas didysis kovotojas už
prieš asmenį lygį. Ir jis sakė, jis teigė, kad aš turiu svajonę. Ir juo patikėjo labai nedaugelį žmonių. Bet jūs pažiūrėkite, per tuos 50 metų tai pasikeitė pasaulis. Tai va štai, kada mes kalbame apie gyvūnų teises, taip, tai čia irgi, taip, čia gal irgi, kai man atrodo, kaip kažkokia tai neįgyvendinama svajonė. Bet vėlgi, iš tikro vyksta realūs procesai ir keičiasi, nu, mums sunkiau, nes gal mes vėliau pradėjom šitai, prasidėjo tie procesai ir taip toliau. Ir kartais atrodo, kad gyvūnų teisų gynėjo tie reikalavimai tokie, nu, kaip pasakyti, utopiniai, neįgyvendinami ir taip toliau. Bet kita vertus, aš vis prisimenu savo jaunystės irgi tokį vieną šūkį, kuris buvo atėjęs iš žudikų dar laikų. Jis sakė, tai būkime realistai ir reikalaukime minimalų. Tai man atrodo, čia ir savotiškai ir vyksta. Kitaip sakant, tas idealas, tai nebūtinai jis yra gyvenimas, bet mes eidami tam tikrą idealą ir iškėlė tos aukštus būtent kažkokius tos standartus, mes kažką tai galime. Iš esmės, ne. Tai ką, ačiū.